Lietuvos vėliava man reiškia, iš tikrųjų, tai gan nemažai toks, iš tikrųjų, gal laisvės simbolis, patriotizmo, bet tuo pačiu aš manau, kad tai kiekvieno žmogaus asmeniškai parodymas, ką jam reiškia Lietuva, ta laisvė, kuri iškovota, kovota yra mūsų pačių. Todėl ją galbūt reiktų kelti ne tik valstybinių švenčių dienomis. Iškelk ją ir tu.